Aš esu sakęs, esu priekabus, dar kažkas kažką tai sakau, kad ir gerai būna dar kažkur. Tai šiandien galiu pasakyti, kad treneris gali tik svajoti apie tokias rungtynės, apie tokį pataikymą. Kaip sakant, nu, yra angliškai, kaip čia mes kalbam, tai šuter. Tai pasirodo, kad šuter tai nėra tas geras. Tai maker dabar naujas sugalvojom dalykai. Mes treneris nori turėti ne tik šuterių, bet makerių. Šuteriais galim būti visi. Tai Nikas per treniruotės vis kalbėdom taip juokais, kad maker arba ką nors pasakai, oh, sorry, you not shooter, you are maker. Tai aš džiaugiuosi, aišku, tik tai gali pasidžiaugti tokia fantastikos ribų, bet kaip matom per treniruotės, tai jis, aišku, gali padaryti. Aš dabar sakiau, vat, prie esu, sakiau keletą žodžių iš Laurynui, ten, kuris išdryso, tas pats Sabeckis, kur kartais abejoja, va, ko svarbiausia reikia. Va, ko reikia, kas jūs išmokyt, baimės, kad nebūtų. Kad gavau kamuolį, čia yra mano darbas, mesti krepšį. Jeigu puola du, sekantis veiksmas eina, kad atiduok perdavimą. O nereikia kažką tai sugalvoti, stebuklingų derinių nėra. Bet kokio derinio aš pasakysiu, kad ten pasikeiskit ir niekas neišeis. Tai va, svarbiausia žmogaus tas toksai vidus, kad būtų nusiteikęs, tok man kamuolį, aš galiu. Pasakiau dar tokį dalyką, tu niekada neturi nervintis, jis toksai yra labai jautrus. Laurynas, nu, gerų žmonės susirinkti. Norim padaryti gerais krepšininkais, bet šiaip geri žmonės visi yra. Ir kad pergyvena, griebė už galvos, dar kažkas neina, sakau, čia ne jūsų darbas. Čia yra va, tų žmonių, kurie sėdė ant suoliukų. Treneriu. Jau mato, kad nervinatės ar ten nepataikėt kelias metimus. Jie turi pakeisti, bet jūs neturit sustoti. Jeigu jūs laiko aikštelė, jūs iš jūsų tikisi. Taip ir turi daryti. O Laurynas, gavai kamuolį, jau kiek kartų sakau, kad tu turi mest, matau, per treniruotės puikiai pataiko. O kai jau tokia diena, tai tada išdrįsta. Aš noriu, kad išdrįstų per labai sunkias varžybas, kada bus taškas į tašką, kad vat, žmogus nebijotų mes, nes mažiau dėmesio skirs, sakysim, centrui. Va čia mano svajonė, tai rungtynės buvo artimas tokiai svajonė, sakysim. Šauliai šiandien šventė savo gimtainį, bet toks jausmas, kad visi kiti gimtainį šventė, nes ir dvigubi dubliai, Urbučio, mes. Sabeckio, ne vien tik Nikas, aišku, galbūt davė toną, bet ir kiti labai gerai. Ne, čia Šaulys uždavė toną. Jo gimtadienis, jisai ėjo startinį penketuką, ne Nikas. Ir čia galiu tik pasakyti, kad mes esam komanda. Ir mes sakom, vienam nesiseka, kas nors suklydo, dar kažkas, ne jam turi būti bloga, turi būti mum visiems bloga. Jeigu vienam gera, turi visiems būti gera. Gimtadienis Evaldui, gimtadienis visiems. Gerai. Tai treneri, tarsi po šiūrių kažkokiu volu pateko šiandien. Gal ne volu, o visų tankų. Iš tikro, tai aiškiai trūko mums ritmo. Jie dvi rungtynės sužaidė, mes gi ne. Mes liktai užpuolam, atrodo, liktai kaip treniruočių procese vis dar. Vis dar kažkaip tai, nežinau, gal dabar čia, gal, tarkim, gali sakyti, gal keletą žaidėjų galvoja, kad trečiadienis mums svarbesnis yra, čia Europos ta. Mums taurė gal geriau, aš nežinau, kur dingo, kad Zeislofas žinom, kad met, aišku. Nu, ką galiu pasakyti apie tą vaikiną, užsirovėm šiandien jo dienos. Čia ne Šaulio gimtadienis šiandien, Zeislof. Tai ir atrodo jau ten ir mūšiam ir arti, nu, bet pagarba tam vyrui, kokius jis pataikė. Negali sakyti, čia laisvas iš 15-12 dar reikia įmesti. Per rankas bile kokius gali sakyti kartais, bet, nu, aišku, nepadarėm savo darbo vienai per kitaip. Nežinau, čia tokia pagarbos klausimas, tau įmeta 3 tritaškius įmeta, trečią įmeta. Per galvą reikia duoti tokiam žaidėjui. Atvirai pasakysiu. O mes kažkur to treniruočių ritmeliu lakstėm. Vat ir gavom. Labai paprastai. Gavom pamoką, aišku, bus pokalbiai, bus žiūrėjimai, bet jau, kaip sako, po mūšio. Tai turbūt tiek. Treneri, aš nežinau, kokia situacija, kokia reikulatų, ar galima reikia žodžių dėjų, gal jūs planuojate? Aš manau, kad tikrai reikia. Po šitų rungtynių aš matau, kad tikrai reikia mums vieno. Nu, reikia metiko vienareikšmiškai, nors šiandien negali sakyti, kad mes nepataikėm. Mes 84 taškus įmetėm. Mes neturėjom problemų puolime, iš tikro. Ir patys laisvi metėm, kiek prametėm vėl ten iš pokrepšio, po 10 kartodami, nežinau.
Bet mes tiesiog nesusiginėm, bet visą toną uždavinėjo Zaislavas. Visa komanda gerai jaučiasi, kai vienas žmogus nu, fantastinius metimus, gali sakyti, leidžia, bet kai mes jam leidome. Tai tada visi atsigavo, tada ir Birutis ritaškai pataikė. Tada lengva žaisti, iš tikrųjų, aišku, tada jau pirmauji ten plus 15-16 atsirišo rankos visiems. Bet mum truko rungtynių, matosi, kad truko. Gerai, man ateičiai žaisim 3 draugiškas rungtynės, 4 ateityje į tokius. Matosi, kad truputį išėjom iš ritmo, absoliučiai.